Prieš bėgimo treniruotę yra labai svarbu padaryti mankštą ir paruošti savo raumenukus bėgimui ar pačiai treniruotėjai. Tai atliktume labai paprastus pratimukus. Pradžioje stovime pėdos lygiai ir laisvai atliekame 10 pasistiebimų. Keičiam truputį poziciją, kad mūsų raumenukas iš visų pusių apšiltų. Ir į vidų. Sukryžiuojam kojas sekantis ir lenkiamės, kojų neįtempiant, bet stengiamės krūtinę pasiekti kojas. Turi tempti visus raumenis. Keičiam koją. Ir tokių judesiukų atliekam kokius 5. Plačiau kojas pastatom. Tūpiam į vieną pusę. Stengiamės, kad pėda nepakiltų nuo žemės. Pereinam į kitą pusę. Pabandom, atsitupiam, pėda gali. Pasiemam pėdą, pasilenkiam. Stojamės. Į kitą pusę. Pasilenkiam. Atvedam atgal koją. Pakeičiam. Pritraukiam keliuką prie krūtinės, pėdą į save. Ir bandom atvesti ranką, sudėtingesnis. Grįžtam. Kita. Pritraukiam. Atvedam. Grįžtam. Gerai. Vėl plačiai padarom kojytės, giluminius raumenis išjudinsim truputį. Pritupiam. Ir vieną koją į priekį. Ir vėl lenkiamės. Bandom išlaikyti kelią, nesulenkti. Kuo arčiau prie kojos. Kita koja. Išsitempiam viršų. Patraukiam vieną pusę save. Dubens nejudinam, į kitą pusę. Ištempiam priekinį šlaunies raumenį. Kita. Pasilankstum gerai tiesiog. Pratempiam. Nusilenkiam, atsipalaiduojam, nuleidžiam galvą. Neįtempiam. Paruošiam pėdą. Ir visą laiką geriausiai pasukti pėdą ore, o ne atrėmusi žemę. Čia dirba visas mūsų sanariukas. Ir mes jo neištampom, o tik sustiprinam. Taip pat galim keliukus paruošti. Vieną pusę. Kita pusė. Ir nepakenktų keli pilni pritupimai. Štai treniruotėjai pasiruošim ir linkiu smagaus bėgimo.